Tai mes vėl FET svetainėje. FET reiškia Physics Education Technology. Čia yra į lietuvių kalbą išversti užsiėmimai, o mes paieškosim, kaip sakant, ir kitokių. Iš fizikos. Taip, kur čia mūsų elektra? Taip, elektros. Daug čia yra visokių pavyzdėlių. Aš norėčiau paimti elektros grandinių laboratoriją. Taip, spustelim. Štai čia ta elektros grandinių laboratorija, čia dar visokie trumpi paaiškinimai. Netgi yra mokymo idėjos, ką galima su jie nuveikti. Gerai, galim paleisti arba parsisiųsti. Taip, parsisiuntus, atsidarysim. Ir ką mes matom? Gražų mėlyną langą ir šalimais yra kažkas sudėta. Pavyzdžiui, batareika. O, batareika. Galim iš arčiau pažiūrėti. O, yra pliusas ir minusas. Ir joje matosi yra kažkokie elektronai. Elektronai, jeigu galėtų įdėti, galbūt užsidegtų lemputę. Pabandom. Taip, laidas. Čia sujungiam vieną laidą. O kitą laidą. Čia prijungiam. Hop. Nu. Na štai. Lemputė truputį šviečia. Gerai. Galima pakeisti batareikos stiprumą. Change voltage. Buvo 9 voltai. O, padarom, nežinau kiek. Ne, čia 9 kV jau gaunasi. O 0 V nieko nedaro. Nu, truputį padidinam. Beprotiškai šviečia lemputė ir netgi per daug čia gavusi voltų sudegė mūsų batareika. Ai, ai, ai. Padarom, kad būtų protingiau. Prašom patys 9. Va. Nu ką. Pabandom įdėti dar vieną lemputę. Taip. Kaip čia mes ją prijungsim? Reikės čia atjungti. Taip, šitą laidą čia galim kažkur nešti. Jas čia išdėstysim šiek tiek plačiau. Stabdo kompas. Taip. Ir dar vieną laidą reikia. Taip, taip. Opa. Taip, dvi lemputės, bet jos jau silpniau šviečia. Kodėl taip gaunasi? Nes kiekvienoje lemputėje reikia judinti elektronus. Jis turi savo varžą, kuri trukdo elektronams judėti. Ir todėl dalis energijos, kaip sakant, paliekama vienoje lemputėje, o dalis kitoje. Čia vadinama nuosekli grandinė, kur dvi lemputės sujungtos nuosekliai viena paskui kitą. Galima būtų prijungti dar vieną lemputę lygiai grečiai. Kuo skirsis lygiai grečiai ir nuosekliai, to jau pamatysim. Štai dar viena lemputė. O, galime ją pasukti, super. Ir porą laidų. Vienas laidas nuo maitinimo šaltinio. Reiškia, nu, pažiūrim, kas gausis. Štai, matom šitą lemputę. Šviečia, principė, dvigubai šviesiau negu šitos. Nes jos čia yra dvi. Gaunančios tą pačią įtampą iš šito, šitos batareikos. O čia jinai viena. Galima tą įtampą pasimatuoti ir pažiūrėti, kas čia darosi. Štai mums voltmetras. Įtampą matuojame voltais. Galim pastikslinti pradžiai priekį ir tarkim čia. Rodo 9 voltus. O
O kas dabar bus, jeigu mes štai pridėsim prie vienos lemputės. Reiškia, šitoje dalyje įtampa yra tik 4,5 volto. Nes dalį turbūt paima kažkuri lemputė. Taip. Tas pats būtų ir su šita lemputė. Tik šita. Abi dvies turi, per abi dvies bendrai praeina 9 voltai, reiškia. Iš čia ir iš čia. Įtampa ateina. Taip, o štai, aišku, tenka visi 9 ir dėl to jinai tokia patenkinta. Ok. Galima įdėti, kad būtų įdomiau, reiškia, elektros perjungiją. Kaip čia jį įdėti? Na, tiesiog kur nors čia reikėtų įmontuoti. Reikia atjungti vienoj vietoj. Op. Taip, jos nustojo šviesti, tai dabar padėsim jį. Na gerai, tarkim čia. Tik čia. Kažkur jau prilipo niekšas. Atkabinam jį. Čia kartais ta programa vadina, kad žino, kur mes norim jį prikabinti ir prilimpa ten, kur nereikia. Valia, putė liko biškį be ryšio. Ajajaj. Taip, čia. Taip. Nu, gal susiprato. Turbūt susiprato, tik kompas stabdo. Gerai, dar vieną laidą reikia. Tai tas laidas. Nu čia iki čia. Ir šitas iki čia. Štai jeigu mes įjungsime, sujungsim šitą grandinės dalį, tai turėtų pradėti vėją. Nu ką, o, pagaliau. Štai srovė dabar ir čia teka. Šitą lemputę galim. Na, galim atjungti laikinai. Tik štai. O, nebeteka srovė. Taip, teka, bet slabnai. Kokią čia galim gudrybę dar padaryti? O, įdedam laidą, pavyzdžiui. Nuo... Ne, nuo čia, o, nuo čia. Gerai. Nuo čia. Netgi nuo čia. Taip, vėl nutraukiau aš čia taip begėdiškai. Ai, nes neklauso. Gerai. Taip. Taip. Štai. Ir... Taip. Dabar mūsų šita lemputė automatiškai yra šitame rate ir srovė teka per ją. O šita lemputė liko ant ledo. Nes, vat šita kilpa, kai užsidaro, jinai gaunasi visur vienodos įtampos, nes prijungta prie pliuso. Elektronai, kaip žinia, teka iš... atsiprašau, čia minusas turbūt. Čia yra skaitosi pliusas ir iš pliuso jie juda link minuso. Taip. Nu, bent jau teoriškai elektronai turėtų įdėti iš... Susimašiau, kaip čia turi būti. Greičiausiai visgi jie juda iš minuso į pliusą, teisingai. Taip. Gerai. Taip, bandom sujungti dabar ir antrą lemputę. Opa, ne čia, o čia. Taip, ir dabar nuo mūsų elemento šviečia 2 lemputės. Tik jos, kaip matote, yra sujungtos jau, taip sakoma, lygiai grečiai. Tai yra, kiekviena iš jų turi savo uždarą elektros ratą, kuris tiesiogiai nesusijęs su kitu ratu. Ir dabar, jeigu aš, tasme, elektra, kuri teka tuo ratu, ją, kaip sakant,
tekėti verčia tai vadinama įtampa. O rate judėdama jinai susiduria su varža, tai yra su laidais ir lemputės vidumi, kur jinai turi atlikti kažkokį darbą ir dėl to jai ten sunkiau darosi pratekėti. Tai pabandom pakeisti lemputės varžą. Resistance yra pasipriešinimas. Angliškai, na, varža naudojama. Padvigubinama. Yra 10, bus 20. Taip, omų vadinamų. Taip, šita lemputė pasidarė sunkiau pratekama. Ir jinai dabar mažiau šviečia, jeigu pastebite. Dėl to, kad dabar mažiau srovės pro ją prateka. Didesnė dalis srovės dabar nuteka pro aną lemputę. Ir jinai daugiau šviečia. Taip, kad išmatuot srovę, naudojamas taip, ampermetras. Jis čia turi būti jungtas į pačią grandinę. Nes per jį srovė turi pratekėt, kad sužinot kokia ta srovė. Pabandom čia viską atjungti šitoj vietoj. Ir prijungti ampermetrų prie kiekvieno iš jų. Štai vienas ampermetras maždaug. Kaip čia padaryti patogiai? Pabandom tai čia išdėstyti. Tukšt. Tukšt. Nu gerai, gali čia būti. Vienas ampermetras žiūrės į viršų. Kitas ampermetras eis į apačią. Dabar, kad nesupainioti į tų galų, tikiuosi per daug nesupainiosiu. Taip, čia labai pas mus nebetilpa. Galim, na, dar pusė bėdos, gal tilpsimo. Taip, tikšt, tikšt, tikšt. Jie čia gali susitikti. Ir aš... tikšt. Įdomu, pavyks man čia taip ar ne? Nenori čia įsijungtis. Reikės laidų. Atsinešam laidą. Taip, kažką vieną jau prijungiam. Taip, rodo 9 amperus. O su antru man čia dar nepavyksta. Galėtų taip žiauriai nešokinėti. O. Irgi. Jis, kaip matot, rodo kem 5 amperus. Tai yra. Va tai ir parodo, kad čia prateka dvigubai daugiau srovės negu čia. O. Tai vadinama, galima sakyti, omo dėsnio, kuris nusprendžia, kiek srovės pratekės. Omo dėsnį galima pasižiūrėti kitoje elektros temos veikloje. Štai, omo dėsnis. Šį kartą padarytas su flešu. Tai pasileidžia jis čia. Ir idėja gan paprasta. Jis čia pademonstruoja paprastą grandinę, kurioje yra keli elementai. Elektrovaros jėga dar vadinami. Ir čia V yra voltage, įtampa. I yra srovė, R yra varža, resistance. Ir čia pademonstruota. Galim padidinti, pavyzdžiui, įtampą. O, matom, didėja. Nuo įtampos didesnė darosi ir srovė. Ir čia srovė pavaizduota va tam mėlynom linijom. O, įtampa, aišku, elementų kiekiu. Jeigu varžą keisim, įtampa lieka pastovi, tai matot varžai mažėjant, kaip padidėja srovė. Apapa. Tai reiškia, varža ir srovė yra atvirkščiai proporcingos. Tarp kitko, jeigu čia mes pakeistume baterijos labai srovę, tai jinai varžą gali pramušti tiek, kad gaunas beveik trumpas sujungimas. Arba lemputės varžą padaryti nulį lygę. Padaryti nulį lygę. O. Va, kas gaunas kaip trumpas sujungimas.
Savo šedevrą galima išsaugoti. Save.